Sveiki visi, čia aš Anizet ir šiandien žaisime Slender. Aš nesu mėgėjas siaubo žaidimų, bet ką padarys, reikia. Tamsu ir už lango yra tamsu gana. Yra vakaras, tai ką, pradėkime. Dar turiu pabrėžti, kad aš niekad nesu žaidęs jokių Slender žaidimų. Man tokie žaidimai ne prie širdies, tikrai. Žinau, iš esmės, kad aš atsirasiu kažkur miške, man tiesiog reiks surinkti 8 puslapius ar kažką tokio. O ką toliau, net neįsivaizduoju. Taigi. Priartį galima. Smagu žinoti. Tai. Ką, pridėkime eiti. Lyg tušia aplinkui. Kur aš einu, aš net neįsivaizduoju. Medis. Jūs turbūt nevelnio nematote. Tikriausiai. O, matau, man rodos, pirmąjį puslapį. No. Kaip man jį paimt? Aš nežinau, kad... O. Automobilį. Ant kiek supratau, šitas žaidimas yra tiesiog, kad tu turi nežiūrėti atgal. Nes tada gali išlysti ir išlyg. Wow. Man jau darosi baugu. Taip, surinkom 2 puslapius iš 8. Kliaukime toliau. Tikėkimės gal... Gal kaip nors... O, išsišakojimas. Eikime, davai, kairė. Tikėkimės... Ištversiu nors iki kokių 3 puslapių. Net neįsivaizduoju. Tai. Daugiau automobilį. Labas, sveikas, ką tu? Nieko, bėgu nuo tavęs, davai, pasimatysim kitais metais. Taigi. Tu, aš nieko nemačiau, viskas gerai. Kodėl Slender jis taip nori užmušti mane? Kai mačiau, man rodos, Facebook'e ar kažkur tokia
žinau ką. Tipo. Slenderis su savo sūnum. Stovi dviese ir jo sūnus nupiešė jam piešinuką. Jisai sako, koks gražus piešinys, pakabino ant medžio ir pasitraukė. Pribėgo žmogus su žibintuvėliu ir pastvėrė tą lapą. Slendermanas sako sūnui savo, palauk, aš to jį atnešiu. Tai man dabar gal į tas pačianai. Vau, aš pasiekiau net 3 puslapius. O ne, šitas, ant kiek atsimenu, čia yra lyg labirintas. Puslapis sumautas. Šiaip ir ten nieko nesimato, nieko nėra. Aš taip noriu išeiti. Jeigu čia nebus puslapio, neįsivaizduoju. O, puslapis. Help me. I will. Maybe. That's scary. Okay. Wow. Atstok, aš tą nenoriu net žiūrėt. Wow. Oh, dieve. Šiurpuliukai per visą kūną nubėga. Keturi puslapiai. Nieko. Aš tik neįsivaizduoju, kur dabar man eiti. Bandome eiti lyg. Kur nors. Taip, nežinau, kur aš taip nueisiu. Žinau šito žaidimo, kad niekad nereik žiūrėti savo atgal į per petį, nes jisai dažniausiai būna už tavo nugaras. Taigi, aš vadovausiu šitą taisyklę ir stengsiuos nemirti iš baimės. Taip mes buvau, lemba, aš einu ratais. Visiškai atgal. Čia nenuėjus. Taip, aš atsiradau kažkur čianai, tai čia ant kiek prisimenu turėtų būti išsišakojimas.
Ką? Kodėl? O ne, aš nenoriu čia eiti. Aš noriu eiti į šitą pusę. Gelbėkit, kas nors, anyone, anybody, please help. Kur man eiti? Aš panikuoju. Aš nieko nematau šitoj mygloj. Nekenčiu šitą žaidimą. O ne, nu, jūs juokaujat. Aš vaikštau ratais. Šitą permušiu. Zendermenui. Teiskai duosiu už bytos į galvą. Iš 8. Ai, išsišikt. Tai ką, buvo Slendermanas. Aš... Pirmas mano žaidimas. 5 puslapiai iš 8. Manyčiau visai dar nieko. Aš neturiu žodžių. Taip. Dėkui žiūrėjimą. Susitiksime kitoje serijoje, jeigu dar tokia bus, tikėkime, kad ne. Viso visiems, sėkmės.